Kristė man maišas šį nivoltą įstišė mums raštas. Tikrai taip, prašom pažiūrėti. O kiek jums pavyko sušaldyti varbę? O tiek, kiek mūsų mieste gyvena vaikų. Kiek viena, po vienas, po manų. O kodėl jūs to šiemet nudažinti įvairiausiomis spalvomis? Matau ir raudonus, ir žalius, ir mėlynus, o jie turėtų būti skaidrūs. Tad jų išvalyti negalėsiu jums pavirti. Jau šiemet paprasčiausiai sumaišytas spalvas. Norėjau, kad šios kalėdos ir naujieji metai pasaulio spalvomis, juk mes pat tokia šalta kaip viena. Tebūnie, tebūnie šiemet kaip niekada, lai visų namų stogų varvekliai sužėri įvairiausiais spalvomis. Egzaminas baigtas. Ir aukštų didykų nuotakos.
maldelę, už kurią ir valgai duonelę kasdieninę. Thank you.
krosnį iškurti. Žiūrėk, kad židinys per naktį neužgestų. Nepamiršk atrinkti grūdus nuo medų. Na, linksminkis, užmigti tau neleis tavo draugės, pelės ir šikšnosparniai. Na, o jeigu neatliksi, ką paliepiau, žinok, bausmės neišvengsi. Supratai? Happy, happy, happy.
dovanoju dar daugiau. Gana! Aš esu čia, kad tau padėčiau. Tu norėtum eiti kuo? Tiesa, tyli, reiškia, mažieji burtininkai. Krikštamotė, tu čia ne viena? Taip, saldžiai miegam čia. Mane pažadino mano mažieji draugai. Kas jie? Mes dar ne burtininkai. Mes tik tai mokomės. Bet tikime, kad didelė draugystė mums padės padaryti tikrus stebuklus. Mums prireiks moliūgo. Jis nuveš tave į puotą. Miau, miau.
didenybė markizas Luisas de Pontiakas su dukterimi Fantazija. Atsiprašau, Anastasija. Sveikina Lietuvos karalystės svečiai, grafas Gvazdikas, grafienė Begonija, su dukterimi grafaitė Pelegonija. Tai gal į daktarį?
Na štai ir viskas, Vince. Čia nieko nematyti. Mano apdaras ir naujas. Jokios silės, pasižiūrėkite. Kokios jūs akys? Kur aš girdėjau tą balsą? Kur mes girdėjau tą balsą? Aš dar bijau tikėti, kad pamilau tave. Meliši, netikėta, bet tu bus tikra. Princas mane užkūrė, pavergė mane. Meilė mums netikėta, bet abiems pirma. Širdas nesibais, laikus nuo meilės galvas baigs, susimės man su sukūrį, būsit laimingi visi. Leskamba pokylio garsai, poras laisukas ir smagiai, laikas tik žvakių šviesoje, tai laimingiausia diena. Thank you.
galvą tau visokių minčių, svajų, kurios niekada neišsipildys. Niekada neišsipildys, niekada neišsipildys, niekada neišsipildys. O dabar sustyrėlė, sutvarkyk kambarį, nes gyvenam čia kaip kokioj kūrybėj. Rūpinėliai, paskui mane. Ir vėl būtų pas karalių. Ir vėl būtų pas karalių. Ak, tėvelis, kaip jį pasikeitė mano laiku, kai tu mus palikai. Aš verta meilės, šiandien tai supratau, kuo ta baigėsi, bet ant mano lūpų liko bučinys. Bet aš turbūt neverta tavęs, prince, aš tik valdžia pelėdų. Princas nemėga kaip ir tu. Aš ką tik buvau pas jį. Tavo pamesta krištolinė kurpaitė atvesti pas tave. Ir suras tave. O dabar eime į sodą. Sako ten, tai puikiai sninga. Madame de Maroua, pas jūs atvyko princas.